Ričardas Berankis jau kelias dienas sportuoja Vilniuje ir su Lietuvos rinktine ruošiasi naujam Deviso taurės iššūkiui. Šeštadienį ir sekmadienį Lietuvos teniso rinktinė žais atnaujintoje ir 1500 žiūrovų vietų turinčioje arenoje. Priešininkas – Egipto komanda, kuri labiau įpratusi žaisti ne ant kietos dangos, o grunto. Laukiam pamatyti priešininkus, kaip jie atrodo, kaip jie jaučiasi ant hardo aikščių, nes kiek matėm paskutinį metu jie žaidė ant grunto, kas yra didžiulis skirtumas iš esmės. Be berankio Lietuvos rinktiniai šį kartą atstovaus Vilius Gaubas, Edas Butvilas, Ainius Sabaliauskas ir Tadas Babelis. Komanda turi ir naują kapitoną, debiuto prie rinktinės vairo laukia Šarūnas Kulnys. Šis neslepia, kad prieš pirmą akistatą jaučia jaudulį, bet tikisi iš vaikinų pergalės prieš Egipto tenisininkus. Artėjant mačui jaudulys didės visiems, tai yra natūralu, žaidžiam namuose po ilgos pertraukos ir norim pasirodyti kuo geriau. O kad kai jaudinės, tai šiek tiek yra natūralu ir dėsninga, jeigu nesijaudintume, būtų gal kažkas negerai. Centrinėje arenoje pirmą kartą Lietuvoje buvo sumontuota ir tiksli kamoliuko sekimo technologija su 16 vaizdo kamerų. Tai leis esant abejotiniams epizodams prašyti vaizdo peržiūros. Ketvirtadienį ir penktadienį Vilniuje savo Deviso taurės susitikimą kaip namų komanda žais Ukraina, dėl karo negalinti varžytis gimtinėje. Jos priešininkė pajėgi Vengrijos rinktinė. Savo laiku ketvirtą vietą pasaulio reitinge užėmęs, o dabar komandoj vadovaujantis Andrijus Medvedevas dėkingas Lietuvai už svetingumą. Lėšos už bilietus keliaus Ukrainai. Kaip žinote, negalime žaisti namuose, Ukrainoje. Lietuva paskutinius pusę metų mums tapo antraisiais namais. Kai kurie mūsų žaidėjai su šeimomis čia buvo šiltai priimti dar karo pradžioje, kiti kelyje į Lietuvą. Tikimės, kad susitikimas su vengrais bus įdomus ir atkaklus, o žmonės ateis mūsų palaikyti.